Vichy išgryninta sidabru. Sveiki futbolo gerbėjai, kaip ir kiekvieną penktadienį su jumis laida Įvartis, aš Ervinas Kvitkauskas ir mano kolegos Žydrūnas Grudzinskas ir Tautvydas Vencevičius kartu su jumis. Šiandien laidoje kalbėsime apie Lietuvos rinktinę, kurios laukia dvejos draugiškos rungtynės ir jau paskelta Lietuvos rinktinės sudėtis. Taip pat apžvelgsime čempionų lygą, kur liko 8 pretendentai į čempionų titulą, taip pat A lygos apžvalga, Europos top lygos apžvalga ir laidos pabaigoje raudona kortelė. Na ir pradėkime nuo Lietuvos nacionalinės komandos, kurios vyriausiais treneris Valdas Ivanauskas paskelbė sudėtį artėjančioms draugiškoms rungtynėms tarp San Marino ir Airijos. Lietuviai iš pradžių išmėgins jėgas su San Marino ekipa, kurią kol kas yra įveikę visus kartus, kiek yra žaidę tarpusavio mačiuose. Na, su Airijai situacija šiek tiek prastesnė. Iš 4 mačų vieną kartą esame sužaidę lygiosiomis, kitus 3 esame pralaimėję, bet yra ir istorijoje tikrai gražių svarbių rungtynių buvusi prieš šią komandą, tai bus įdomu. Vėlgi pasitikrinti, na ir rinktinėje yra keletas praradimų, aišku, turbūt ryškiausių bus Ernestas Šetkus, kuris gavo sunkią pakankamai rankos traumą, tai tikrai Ernestui linkim sveikatos, sėkmės, reabilitacijoje ir lauksime sugrįžtant ir taip pat iš tokių ryškesnių galbūt žaidėjų Edvinas Girdvainis irgi pastarojo metu galbūt į rinktinę ne visą laiką ir patekdavo, nes buvo ir problemų, neturėjo klubo vienu metu, a paskui jau įsitvirtino Kauno Žalgiryje, atgavo formą, bet prieš pat šią stovyklą vėlgi šiokia tokia traumelė sutrukdė, bet yra ir naujokų, yra ir senų veidų, tai visus aptarsime. Iš esmės turbūt kažkokių didelių staigmenų žiūrint į tą sudėtį nelabai ir yra, ne? Kodėl ir aš neįsivaizduoju, kokių priežasčių nepakviestas Modestas Vorobjovas į rinktinę. Vat, man didžiausias siurprizas. Rašė, ger, tu neskaitėjai. Čia kai Arvydas Sabonis, ar neskaitėjai, tai gerai, ar tu neskaitėjai. Ne, aišku, juokauju, taip, daugiau mažiau viskas matyta, viskas tikėtasi, aišku, yra jaunų, Armandas Kučys vėl pakviestas, Augustinas Klimavičius, tai jau nepulėjai, kurie, na, įdomus, tokie tikrai tą patį Klimavičių su vyrais bus įdomu pamatyti. Taip, ko gero, visą laiką sakydavom, kad, na, jau kur, bet vartininkų pozicijoje neturim problemų, tai tų problemų aš matau, atsirado, nes Ernestas Šetkus gavo traumą, tikrai, na, tokia širpoka trauma, daug dėjo, kad ten viskas vyktų tas gyjimas sėkmingai ir jisai atsigautų iki oficialių, iki tautų lygos rungtynių. Tai Džiugas Bartkus, aišku, patirtis, viskas tvarko, viskas gerai, rinktinėje, na, tikrai nedaug sužaidęs. Ir kitą vartininką turime Emilijų Zubą, kuris tarp top 6 lygo yra Portugalijos, bet vis dėlto ten sėdi ant suolo ir be žaidybinės praktikos jau ilgą laiką. Titas Krapikas irgi Italijoje Serie B niekaip negauna žaidybinio laiko, tik tai Italijos turės rungtynės sužaidęs. Tai matom, kad, na, vartininkai su žaidybinio praktika tikrai prasta situacija, o vis dėlto vartininkui yra kas svarbiausia ir svarbiausia yra psichologija, ko gero. Vartuose ir be žaidybinės praktikos tu gali treniruotis kiek tu nori ir kažin ar tokią sportinę formą pasieksi, kad būtų tinkama jinai žaisti už rinktinę. Na, Edvinas Gertmanas turbūt pastaruoju metu tikrai yra toks Žalgirio numeris vienas, aišku. Žalgiris, galima sakyti, per pirmosius 3 turus labai daug darbo prie savųjų vartų neturėjo, nors su Šiauliais buvo mačas jau čia vėliau lygoje aptarsime, tai tikrai Edvinas Gertmanas kol kas turbūt, kad toks užtikrintas. Na, kažkiek galbūt keista nematyti ar ne Sūduvos vartininką Šetkausko, kuris yra irgi buvęs rinktinės vartininkas. Prie Valdo Urbano pagrindė stovėdavo, Šetkus net nekviesdavo. Taip, tai ir Sūduvoje dabar irgi neblogai tikrai atlieka savo darbą, tai kažkiek galbūt keista matyti, na, bet matome Valdo Ivanausko. Kiti žaidėjai yra prioritete ir 3 yra naujokai, kaip Širvys, Titas Milašius ir tavo Tautvydai jau paminėtas Augustinas Klimavičius. Na, Titas Milašius, mes žinome, rungtyniauja Lenkijoje, yra U21 narys, tai vėlgi jauninama kažkiek rinktinė, Pijaus Širvio iškvietimas toks naujas ir kažkiek galbūt netikėtas, bet irgi pastaruoju metu tikrai neblogai rungtyniauja lygoje, Augustinas Klimavičius, na vėlgi, dar vienas jaunas žaidėjas ir tarp polėjų grandyje turime Karlį Laukžemį patyrus ir 2 labai jaunus futbolininkus, kuriems turbūt, kad bus toksai apšaudimas. Armandas Kučys jau yra sužaidęs rungtynėse su Kuveitu pirmąsias savo minutės, Augustinui Klimavičiui tai bus galbūt, jeigu jis pasirodys pirmą kartą vilkėdamas nacionalinės rinktinės marškinėlius. Apšaudyti galbūt galima, kita vertus jaunimas gali drąsiai jungtis ir į U21.
rinktinę, kas bijo su Karoliu Uziela buvo sprendžiama irgi, ar prie vyru, ar, ar čia risik nuspręsta, kad komandos lyderis, komandos kapitonas turėtų būti prie savo, vadinkim, tai bendramžių komandos, taip kad ir Armandui Kučiui ir Augustinui Klimavičiui, tikrai jeigu čia na, nebus galimybių vėliau rungtyniauti, tikrai, manau, puikiai turi suprast, kad ir ten. Nebus lengva, ten reikia įrodinėti ir tai net Ramonas Kučys trečių gimimo, 2003 metų, tai irgi jaunas labai futbolininkas, taip pat ir dar U21 rinktinėje reikia ką įrodinėti. Iš tų, kas iš tikro rinktinės yra sąraše, tai labai smagu matyti Edgarą Utko, ar ne, kuris turėjo nemažai traumelių, ne, tokių, nelabai kažkokių tokių stiprių, kas yra gerai ar ne, bet tokios vis mikro traumelis į trukdydavo šio futbolininko karjerai, bet dabar pastaruoju metu tikrai matome, kad... Jis tik vieną langą ir sužaidė, kiek atsimino prie Valdo Ivanausko, jeigu neklystu, vat buvo, po to vis traumas, traumelės... Du gal labus, bet na, nesmė, tenais, bet rungtynių nebuvo labai tas didžiulis kiekis, bet dabar Belgijoje yra tikrai vienas iš na, tokių esminių futbolininkų. Na ir toliau galime paliesti dar vieną temą, kurią kalbėjo iš tikrųjų ir konferencijoje Valdas Ivanauskas apie tuos žaidėjus, kurie galbūt artimoje ateityje gali papildyti Lietuvos nacionalinę komandą, bet tai yra žaidėjai, na, kurie, sakykim, taip dar ne visai legaliai gali žaisti už rinktinę, bet jie yra na, arba Lietuvoje gimė kai kurie, arba lietuviško kraujo turintys, vieni daugiau, vieni mažiau ir tų futbolininkų tikrai yra įdomių. Aišku, dabar labai daug kalbų yra apie Roką Pukštą, kuris rungtyniauja Haiduko klube Splite, tai yra tame klube, kuriam vadovauja kitas Valdas Dambrauskas, geriausias Lietuvos futbolo treneris pastaraisiais metais. Po Žydrūno Grudzinsko, aišku, na ir reikia pasakyti, kad tikrai tai yra žaidėjas labai įdomus ir kviečiamas ir į U20 laukia tiesiog kvietimo į U20 Jungtinių Amerikos valstijų komandą, žaidės šios komandos jaunimo rinktinėse ir netgi mes su Tautvydu buvome čia prieš kiek, prieš savaitę, ar ne, gerą, galbūt prieš šiek tiek daugiau federacijos tokiose rinktose žurnalistų pusryčiuose ir buvo ten kalbama, kad galbūt šiose draugiškos rungtynėse mes galim jį pamatyti, ar ne, nes draugiškos rungtynės dar nesiskaičiuoja kaip oficialios ir jeigu, tarkim, Pukštas sužaistų rinktinėje šiose draugiškos rungtynėse, tai tai jam neužkirstų kelio žaisti, tarkim, Jungtinių Amerikos valstijų nacionalinėje komandoje, bet tos pavardės neišvydome, na, turbūt, kad ten dar tie visi reikalai nežinom, niansų, nes agentas amerikietis Pukšto taip. Reikalavo kategoriškai, kad na, tikrai būtų garantijos, kad jeigu jisai sužais draugiškas rungtynes už Lietuvos rinktinę, kad jam nebūtų kliūčių ateityje atstovauti Jungtinių Amerikos valstijų komandai, ten tas agentas su futbolu bendro tiek, kiek aš su amerikietišku futbolu maždaug taip, tai sako, labai sunku suderintas pozicijas, tai LFF turėjo kreiptis į FIFA su būtent konkrečiu užklausimu, ar sužaidus draugiškas rungtynes jis galės atstovauti kitai rinktinei, tai vat. Bet faktas, kad pardės nematom. Kitais marškinėliais galėjo žaisti. Neprisiniu tieko dar anksčiau sportinam komentuojant rungtynes ir kontrolinės rungtynes prieš Afrikos čempionatą ar kažkur ten žaidė, vėl nežinau, aš kažkur signalą gavo ir rodė, ar pabandžiau Wikipedijoje atsekti, kas ten buvo. Košmaras totalus, ten neįmanoma buvo atsekti, pavardės ne tos, veidai ne tie. Tai ką norėjau pasakyti, nu čia galima pabandyti. Tai. Amerikiečiam pasakysim, kad viskas tvarkoje žaidė, net, o patys įsitikinti, kaip atrodo. Aikštėje šis jaunuolis. Na, tai tu siūlai iš FIFA gauti atsakymą ir jį sufalsifikuoti, jeigu ne, ir tada žaidžia ir patojau. O patojau viskas, nu mes pūštė, viskas, truputį mes čia nežinojom, neapsiskaitėm, da, truputį iki galo nepasidomėjom. 17 metų jam, žinai, dar nepilna metas, tai gali po to per teismus, kad nors, žinai, prisiteis dar iš LFF. Taip, bet kalbėta buvo ir su Valdu Dambrausku, kuris irgi patikino, kad tikrai futbolininkas yra, va, aukšto meistriškumo, kad tikrai yra tame pačiame Splito klube neveltų ir tokiame jauname amžyje ir na, tikimas iš jo ir klube, kad jau jisai po truputį duos vis geresnius rezultatus, tai čia šiaip Lietuvos rinktiniai būtų tikrai labai įdomu žaidėjas, galinti žaisti keliose pozicijose, toks atakuojantis, kuriantis saugas ir tokių žaidėjų Lietuvoje apskritai, na, trūkumas, galima sakyti, tokių kūrybingų žaidėjų, vienas prieš vieną gerai galinčių žaisti, na, tai tikrai norėtųsi, čia tokia dabar dviprasmiška gaunasi situacija, ar ne, kai nenori, kad blogai sektųsi, nori, kad labai geras būtų, bet žinai, kad jeigu labai labai geras bus, tai gali patekti ir į Jungtinių Amerikos valstijų, tai reikia tokį dar viduriuką išlaikyti, ar ne, kad mums būtų labai geras, bet ne per geras, tai aišku, čia juokaujant, yra ir kitų žaidėjų, kuriuos irgi minėjo ir federacijai, kai kalbamės, ir na, tos pavardės yra jau keletą kartų apkalbėtos galbūt, bet galima priminti, yra Jonas Mikelbrinkas, kuris
kuris rungtyniauja Berlyno Hertos klube ir buvo ir tikrai vienu metu ir startinės lytyje sužaidęs keletą mačių, kaip ten pastaruoju metu 20 metais nežaidžia pagrindę, už antrą komandą ten žaidžia, bet na, lietuviai ir už antrą Berlyno Hertos komandą tai yra geras pasiekimas, nes dar tik 20 metų irgi gan jaunas pažiūrėjus. Taip, taip, yra ir jo jaunesnysis brolis Lukas Berods, 3 metais jaunesnis irgi rungtyniauja Hertos jaunimo akademijos, ten irgi už 17 komandos ir panašiai. Na, tai yra vėlgi futbolininkai, kurie turi lietuviškų šaknų ir tikrai Vokietijoje, ar ne, mes suprantame, kad tai yra dar ne jungtinio, net ir ne jungtinio Amerikos valstybių komanda, tai yra jau topinė komanda, kurioje įsitvirtinti žaidėjų, net ir būnant labai labai jau gero lygio ten lygoje, jeigu tu žaisti ir startinėje sudėtyje, tai nebūtinai pateks į Vokietijos rinktinę. Na, iš Hertos nedaug žaidėjų kviečiama į Vokietijos rinktinę, tikrai. Tai, taigi, daugiau šansų, kad už Lietuvos rinktinę, aišku, jeigu viskas pavyktų, taip federacijos vadovai taip pat patvirtino, kad buvo kontaktas su abiais broliais Mikkelbrinkais, tai gal ir pavyks juos prisiviliuoti, nes, na, manau, kad Vokietijos rinktinė jam ten šansų tikrai nedaug žaisti, kaip ir nedaug šansų žaisti Germanui Valerai Karabinaitėjai. Na, Karabinaitė, nesuklyskit žiūrovai, tai yra vaikinas vyras šio futbolinko, kuris dabar atstovavo San Sebastiano Real Sociedad komandai, mama Karabinaitė išvažiavo į Ispaniją ir sutikė pavardę savo sūnui, jo savo mergautinę pavardę, bet jis Ispanijoje žinomas kaip daugiau kaip Germanas Valera, tai Madrido Atletikai užaugęs ir atstovavo toj komandai ir buvo vietoj Žao Felixo išėjęs po keitimo ir jam dabar yra 20 metų, buvo skolimas Tenerifei į antrą lygą, tikrai perspektyvus žaidėjas ir žaidęs už jaunimo rinktinės, bet vat, ar suaugusių rinktinę pavyks jam užsikabinti, tai didelis klausimas, bet ir didelis klausimas, ar jis norėtų Lietuvoje žaisti, nes vėlgi tai sakė, kad na, taip, šį futbolininką tai praleido labai greitai futbolo federacijos vadovai pasakė, kad sako, na, sunkiai ten su juo derybos vyksta. Na vėlgi, kai dar yra 20 metų žaidėjai, faktas, kad svajoja, galvoja ar ne apie tą tokį topinį lygį ir apie Ispanijos rinktinę, bet kai turbūt tau bus 23-24, tu pamatysi, kad na, jeigu esi ten kažkoks vidutinis La Ligos žaidėjas, tai be abejo, na, yra aukštas labai lygis, bet tai reiškia, kad tu netemsi Ispanijos rinktinės, tai tuomet jau, na, nacionalinėje komandoje daug kas nori sužaisti, aišku, Lietuvos galbūt ta komanda nėra tokia patrauklinės, nei tai yra kažkokia galimybė labai didžiulis finansus pasiūlyti, ar ne, kaip kai kurios šalis daro, nei tai yra komanda, na, kuri pasiekia kažkokių tikslų, nes dažniausiai ar ne atvažiuoja kažkur, kad ir Meti Kešas tas pats į Lenkiją, nes jisai žino, kad galbūt sužais pasaulio čempionate, Europos čempionate, tai ten galbūt jau tave labiau masina ne tiek atstovavimas tai šaliai, kiek buvimas tuose dideliuose renginiuose, ar ne, ir kaip karjeroje tau irgi prasmina, tai su Lietuvos rinktinė tokių gal pasiekimų pasiekti kol kas sudėtinga, bet vėlgi, jeigu na, štai surinktumėm čempionatai visur plečiasi, vis tų skaičių daugie, jeigu visus surinktumėm, kodėl ne? Didelė problema dėl dvigubos pilietybės. Taip, nes taip. Tiek pat ir broliai, kaip ne iš Vokietijos Mikkelbrinkai, ir tas pats Lukas Friedrichas Austrijoje, na, norit, ir manau, visi tikrai žaistų už Lietuvos rinktinę, bet ta problema, kad tektų atsisakyti, kaip pavyzdys Vokietijos ar Austrijos pilietybės, o to tikrai nesinori, taip kad čia tikrai, na, kaip ne Matthew Kešą, tai manau, jam nereikėjo atsisakyti. Na, čia lenkai pilietybės dalina. Net yra ir anksčiau buvę, kad Lietuvos futbolininkam, kurie žaidė Lenkijos klubuose, buvo siūlyta Lenkijos pilietybė. Bet tada mažauk ir Lenkai nustebo, kad reiktų Lietuvos pilietybės atsiskyti, na, dėl pas mus tokie įstatymai, kad na, kartais ir sutrukdo, ir tikrai tie futbolininkai turi problemų. Vienas pavyzdys dar, aš grįšiu prie to, kad realiai pas mus Lietuvos rinktinėje nėra žaidę tų futbolininkų, kurie užaugę, išėjo ir dar kažką, na, ten jau neskaitom, Lukas Polvis išvažiavo vaikas ir užaugo. Na, Fedoras Černychas tas pats. Tai va, tai išskyrus Černychą, kuris čia Lietuvoje persikraustė ir tada buvo nuo jaunimo rinktinių kviečiamas ir žaidžia. Prisiminkim Zamblauskas, kuris geriau žinomas nelietuviškų vardų Viktor Luis Zamblauskas, kuris žaidė ir Botafogo, ir Palmeiras, tai buvo susisiekęs jo tėvas netgi su Edgaru Jankausku, kai tuo metu jis buvo rinktinės treneriu, bet futbolo federacijos taip atstovai taip pažiūrėjo pro pirštus, atsit, kad pagal FIFA ten nepraeina, nes jo ten tik tai seneliai lietuviai ar proseneliai, kad kažkaip, na, kai kurio šaliai sugeba prisiviliuoti visais įmanomais būdais, net ir jokių šaknų neturinčių, prisiminkim tas pats. Ir stiprios rinktinės, Taip, italai kiek tris turi naturalizuotus, dar tris nori naturalizuoti, Londono Arsenalas kažkada su Graikijos piliečio pasu Tomo Danilevičiu pasiėmė, o pas mus vis dėlto kažkaip nepavyksta, buvo atsiminat, jeigu gynėjas, jeigu neklystu iš Pietų Afrikos Respublikos, tuometinis rinktinės direktorius Robertas Tautkus irgi buvo užmezgęs kontaktą, jis turėjo atskrišti į kažkurią stovyklą, bet taip ir nepasirodė, tai vėl tada geriausia pasakyti,
sakyti, kad na, nelabai atitinka rinktinės lygio ir taip toliau ir panašiai. Tai, na, neturim tokių sėkmės istorijų, kad būtų prisiviliuoti iš užsienio. Dabar matėm Andrius Veličke, ten, nu, 15 rinktinėje, tai daug iš Anglijos ir nesu lietuviškom pavardėm, nesu lietuviškais vardais, tai gal vat, iš tų kažką pavyks susiauginti iš Chelsea akademijų. Bet vėlgi, jeigu neuždarys tas akademijos artimiausiu metu. Bet vėlgi irgi bus galbūt tos pasirinkimas, ar ne, tie žaidėjai sulauks amžiaus ir jie turės ar ne angliškus pasus ir taip toliau. Tai vėl ta dviguba pilietybė vis tiek bus tas neįspręstas klausimas. Na ir aš suprantu, kad galbūt nesinori ten vilioti ir mes turbūt visi sutinkam, kad ir na, nereikia galbūt ir nei ten krepšinį, nei futbolę vilioti ten visiškai ir ne nuo kažkur tai nuskynėjai obolį, nesvarbu nuo kurio medžio ir tegu žaidžia pas mus ar ne. Bet jeigu tie žaidėjai turi tikrai šaknų, jeigu mes galime na, tai pastiprinti savo komandą, tai man atrodo labai natūralus kažkokie tai siekiai turėtų būti ir valstybės, kad ta sporto šaka, kuri reprezentuoja tave plačiu ar ne kampu visame pasaulyje kažkiek tai patemti. Liaudiškai tarė, norėjai sakyti, dedam pinigėlius ant salo ir perkam, ne? Kaip Kataras ten prisiperka reikalingų žaidėjų, taip kad... Kataro rankinio rinktinė gerai pasaulio čempionate atrodė. Na, tai ten pasaulio futzalo rinktinės ten kartais iki juokaujama, kad Brazilų penkta prieš Brazilų ten šešta kokia rinktinė žaidžia. Tas, ta, kad vieną iš kelių kaip pavyzdį turime, bet aišku, ten valstybės turtingos, savo finansai gali leisti, mes dėja ne... Na, pas mūsų tai krepšinis, kai visada visur krepšinis, tai Ignui Brazdeikiui be problemų sutikė pilietybę, o kitose sporto šakose tenka pavarkti ir ne visiems pasisekė. Na, galbūt ir federacijai reikia, kaip sakant, per pro tuos koridorius jau taip pasivaikščio dažniau paminti, jeigu krepšinis sugebėjo kažkaip... Įsileis labai ten į tuos koridorius. Aikštai gali daug ant to pavaikščio dabar. Na, bet aišku, viskas yra... Na, turim tokią situaciją, kokią turim, aš tai dar pabaigai apie Lietuvos rinktinę, tai noriu pasidžiaugti, kad na, po tikrai traumų tokių sunkių sugrįžo Gratas Sirgedas ir Paulius Golubickas, kurie buvo laikomi na, perspektyviausiais Lietuvos futbolininkais, vienas anksčiau, kitas vėliau ir tikrai tos traumos trukdė jiems, tai dabar smagu juos matyti mūsų sudėtyje ir tikrai dar peržiūrėjau visus futbolininkus, kad na, daugiau mažiau žaidybinės praktikos turi visi, kai kas mažiau žaidžia, bet daug kas yra ir pagrindinėse sudėtyse, o tai yra tikrai labai svarbu Lietuvos rinktiniai, nes dažnai būdavo, kad suvažiuoja tie, kurie sėdė ant suolų ir neturi tos žaidybinės praktikos ir pasijaučia ypač, kai reikia žaisti dviejas ar trejas rungtynės iš eilės. Vyšy išgrynintas su dabru. Čempionų lygoje jau paaiškėjo 8 likusios komandos, 8 finaliai baigti ir pažvelgsime šiek tiek į šią savaitę, kaipgi tie 8 finaliai susiklostė komandoms, kurios kovojo dėl paskutinių kelialapių. Na, centrinis turbūt mačas šios savaitės vyko Manchesteryje, kur 2 prastokai, šiaip reiktų sakyti, šį sezoną rungtyniaujančios Manchester United ir Atletico ekipos susigrūmė tarpusavyje, bet Atletico po truputį yra komanda, kuri, na, lipanti galbūt iš tos tokios duobelės, o Manchesteris, na, toliau važinėjasi tais kalneliais vieną mačą laimė, atrodo, jau viskas neblogai, na, tačiau vėl dabar pritrūko, atrodo, ir tokios idėjos kažkokios aikštėje, man taip atrodo, jeigu reikėtų suformuoti kažkokią vieną išvadą, tai atrodo, kad viena komanda išėjo su aiškiu planu, žinodama, kaip jinai nori žaisti, na, o kita tiesiog išėjo, kaip gausis, taip žaiskim, ar ne, kažkas tai tokio maždaug. Pavyko su Tottenham'u, Manchester United, galbūt tą turėjo minyje, kad tie kalneliai, tačiau Tottenham'us vis tik ne Atletico komanda, kalbu apie gynybą, visų pirma apie komandinę gynybą, ką jau N metų žinome iš Diego Simeonės repertuaro, čia irgi nėra kas slėpti, aišku, su visais laiko tempimo niuansais ir taip toliau, bet tai vėlgi yra pastalmo lygis ir gyvėjimas išmūsų. Paskutinį pusvalandį buvo kamuolį žaidime 11 minučių ten su sekundėm. Tai daug ką pasako. Bet čia tai ir yra dalis futbolo. Būtų labai svarbi dalis futbolo. Ką ir kalbūt, tai yra, vėlgi, tu pirmauji, žinant tą komandinę jų dvasę, tą kovą ir galimybės, jeigu yra tikrai galimybė, ir tu pirmauji, kodėlgi nepatempus to laiko, tai yra, tu išmuši varžovą iš pusiausvyros, pažiūrėk, kaip prasidėjo ten piktumai, prasidėjo, na, tokios diskusijos, mausikavimai rankomis ir išsibalansavo. United, ta rungtynių pabaiga, aišku, ten buvo tas bandymas išlyginti rezultatą, tam tikras toks žaidimas vabank, bet iš esmės, ką ir minėjai, tikrai United, na, nežinau, kada žaidžiame sezone tą futbolą, ko galbūt galima buvo laukti, arba epizodiškai blyseldavo, kada Ronaldo įsilėjo į komandą. Iš esmės, su tokiu futbolu nėra ką veikti toliau. United toks vaizdas, palaida bala, taip išėjo, kai Ervinas sako, na,
kaip išeis, taip žaidžiam kaip mokam, nes daugiau nieko nemokam. Kaip mes va sekmadieniais išėjom. Ir kilnojo, pažiūrėt, kiek kilnojo. Kilnojo kamuolių, aukštų kamuolių, ten Maguire'as ateina, įsistumdo visus teisėjus, švilpė vien pražangas, ten po to įsivėlė tuos ginčius. Jau apie laiko tempimą tai paprasčiausiai paskaičiavau, kai kokie keitėsi. Kiek, kaip galvot, kiek užtruko keitimas? Pats keitimas, vat, nuo švilpuko, kai leido keitimą ir, ir kai jį atnaujino žaidimą. Minutė 15. Šiek tiek mažiau, 50 sekundžių. Nes kokie, jam rodo teisėjas, šiaip vat, kur arčiausiai yra iš aikštės, jis nusijimo kapitono raištį, per visą aikštį neša, rodo teisėjai, kad tokio. Kai tuo tarpu Maguire'o keitimas, irgi su kapitono raišio pernu, užtruko 25 sekundės, tai yra dvigubai mažiau. Ir dar prisiminkim, kokie keičia 50 sekundžių, tik įsimeta įveda kaulį į žaidimą, iš karto ten pražanga, Matičius dar meta kaulį į galą ir dar apie minutę 20. Tiesiog du epizodai virš 2 minučių sutaupyto tokio laiko ir ne tik sutaupyto, bet ir numuštas visiškai tam. Ir tai vat reikia tokius iškarpyt jaunimo treneriams, čia kolega jums atsakau irgi, ir rodyt vaikam, kaip galima sutaupyti tą laiką. Aš atsinu, gudžiais 2002 metais pasaulio čempionato pusfinalis Brazilija-Turkija, Denilsonas, kuris tada buvo brangiausias pasaulyje ir už 20 milijonų buvo nupirktas į Real Betis, jisai išlaikė, išgi skaičiu, 2 minutės, vienas išlaikė kamulį. Kampinį jam atiduodavo po kampinio kamulį ir jis laiko tą kamulį. Ten paskutiniu momentu, man atrodo, du kampiniai iš eilės buvo, ar ne trečias, tai turkai taip, kaip žaisdavom tą skalim bambą, rankom susikibė ir keturiese gal atbėgo į Denilsoną. Na, tai, bet... Aš ten piktas buvo Ralfas Ragnikas, jo pasisakymai, kad čia teisėjo kaltė įžvelgė, kad nepridėjo papildomų minučių, tai čia ten turbūt pridėkite 10 minučių klausimas, ar padėtų visą tai, bet ką ir norisi pabrėžti, būtent tai ir yra meistriškumo, to galbūt ne tokio nešvaraus žaidimo dalis, bet viskas pagal taisyklės. Taip, kad smerkti tikrai negali, ten tie žmonės, kur bokalus mėtė įbėgant į Diego Simeone. Ne, na, mėtik nemėtė. Gerai, kad formą išlaikęs dar greitas. Pasilengdavo. Taip, kad Atletico žengė kitą etapą, United atliko už burtų. Taip, tai senas geras toks Atletico, iš tikro, kažkiek net buvau pasielgęs, nes šį sezoną toks tas balaganas praleistų įvarčių nemažai būdavo, o čia tas toksai... Toks blogiukų futbolas. Tikras, taip, tas tikras Atletico. Žinokit, atrankėlį, tai žiūrėtų. Tai sakau, toks, nu... Nėra labai malonus, bet vis tiek, sakau, man taip patiko vien tik tai iš tos tokios nostalgijos pusės, kad, na, tu žiūri ir prisimeni ten godinus visus, ten vidury, tokį kietą tą žaidimą. Pagalvoju, antros komandos nelabai gal surastumėm tokią, su tokiu tipažu. Ne, kur gražus buvo Atletico žaidimas, tai vartuose. Oblakas tikrai, kuris nusipelno tikrai nemažai kritikos šį sezoną, nes, na, nėra atrodo tos Oblakas, kurį pripratę matyti, kuris vis laik tarp trijų vartininkų būna Europoje. Ir šiai tai, na, traukė viskuo ir galvą, ir rankom, na, tikrai fantastiškai traukė. Taip, United ir vėl, kai pažiūri keitimą ir nepakylo nuo suolo, Rashfordas, Pogba, Cavani'is, tai Cavani'is atrodo daugiausiai pastangų, kur jau veteranas yra, bet laksto ten, lyg išprotėjęs kažką bando daryti, o tie tai vėl ten, nežinau, nesuprantu, aš ten to futbolo, kaip jie, ar jie nori žaisti tą futbolą, ar Pogba nenori. Pogba daugiau laiko, man atrodo, kirpykloje praleidžia, negu treniruotės, tai ką aš jo norėjau. tai dabar vėl ten paskaičiuota, ten tu šukuosinu daugiau nei įvarčių, tai tikrai jau pakeitęs yra per tuos metus Manchester United, na, o United dabar jau oficialiai po šito iškritimo iš čempionų lygos jau šiemet titulų jokių neįmanoma iškovoti, tai 5 metai be trofėjų tokio lygio klubui per tuos 5 metus ten daugiau nei 600 milijonų eurų išleista į visas ten jau per dar jeigu anksčiau paskaičiuota, tai jau ten dar porą metų atgal, tai jau ten ir milijardas visas susidaro. Ir naitų į šitą, nors sportkapą ir sakytų replikas tų taurių mažiau išleistų. tikrai taip, na, pinigų eikvojama į kairį ir į dešinį. Bet toks tas futbolas ir Simeone žengia į kitą etapą kartu su Atletico ir Atletico, jeigu taip sugrįš į formą, žais taip, kaip mes matome, tai tikrai gali pakovoti tose taurių turnyruose, jie sugeba tą daryti, antradienį dar vyko ir kitas mačas, kuriame į kitą etapą žengė Benfica, Amsterdame nugalėjusią Ajaxą 1-0 rezultatu, ten gaila iš tikrųjų Ajaxo, geriau žaidė jie tame mače gerokai, panašiai sakyčiau kaip tais 2018-2019, kai pusfinaliai krito prieš Tottenhamą, ten minutės pritrūko gal Ajaxui, tai aišku čia ne pusfinalis, bet vis tiek gaila, nes na, tikrai visas rungtynės turėjo vadžia savo rankoje, žaidė geresnį futbolą, turi kūrė progas, galbūt tokių jau labai ten 100% progų
progų nebuvo ir tam paskutiniam trečdalį baudos aikštelėje trukdavo ir tų sprendimų tokių galbūt protingesnių ir kažkur tai progos išnaudoti tam tikrose situacijose, bet nenusipelnė tikrai niekaip jie pralaimėti to mačo. Benfica iš esmės vieną kartą į vartų plotą pataikė su tuo smūgiu po standartinės situacijos galvą, kur Darvinas Nunesas įmušė ir antram kelnytai galima turbūt ant rankos pirštų paskaičiuoti net momentus, kiek jie kartų perėjo į varžovų aikštės pusę. Ko gero, taip, kaip pasižiūrėjau jų apžvalgą, kur sudėtos atakos, tai apie 5 minutės buvo ta apžvalga sudėta, kiek galvojot Benfikos atakų buvo? Tai vienas, man atrodo, tai viena tik ir buvo, iš tikrųjų, nes taip, vienas smūgis į vartų plotą, aišku, yra Ajaxas, labai daug netikslių smūgių, 12 kartų smūgiavo tik du į vartų plotą ir tikrai man tai labiausia gaila Ajaxo, nes vienas iš trijų klubų, kuris grupės varžybas baigė su visomis pergalėmis kartu su Bayernu ir Liverpooliu ir tikrai 6 pergalės, toks puikus žaidimas, bet na, sustabdė Alera ir sustabdė Ajaxą. Norėjau sakyti, neįmušė ir taip, viskas. Pirmą kartą Leras neįmušė per 8 mačius čempionų lygoje ir pirmas pralaimėjimas tapo paskutiniu Ajaxui. Atakos irgi daug ką pasako, 88 atakos, net taip čia UEFA skaičiuoja ir net tas tokias jau tikras pavojingesnės. Taip, tai 88 prieš 19 Benficos, tai matom irgi koks skirtumas kamuolio kontrolė. Irgi ten 2/3 laiko iš esmės Ajaxas ir man kažkiek tai keistas buvo po šio mačio Wesley Sneijderio pasisakymas, kad Ajax nežinojo ką daryti, neturėjo plano, tai man kažkaip nežinau, kaip futbolininkai atrodo tokiam lygi žaidė ir taip viską matė ir dabar, na, tai pralaimėjimas taip skaudus ar ne, bet nurašyti, kad čia Ajaxas išėjo ir kažkaip tai žaidė prastai, tai jie visą galvą geresnė komanda buvo, na, tiesiog neįmušė ir pralaimėjo tokį mačą. Komanda pralaimė gali atrasti tam tokių sąsajų, kaip ir minėjai, Sneijderio pasisakymuose, bet kita vertus ar vieta ir laikas tą sakyti, nes, nu, visi puikiai matėme, ar tas pas Sneijderis matė rungtynes ir tikrai tų progų, na, tų galimybių pelnyti įvartį tikrai buvo, taip kad o patys praleido tokį, kad vaikinukas Frosimido negavęs. Matyt, prastai sustovėjo vartus, o Nana, vat, iš tikrųjų tas irgi vartininkas, kuris buvo, na, jau peršamas su tikrai grandais Europos, kur buvo laikomas vieno perspektyviausių vartininkų Europoje, tai matom, kad ta diskvalifikacija dėl dopingo vartojimo Frosimido, tai, na, neįnauda šio ir dabar, na, visiškai ten toj situacijoje, jisai, na, Taip, bet Onanoje šiaip iš tikrųjų ir Afrikos čempionate prastai sustovėjo, ten irgi buvo epizodų, kai už Kamerūną žaisdamas tikrai praleido tokių įvarčių, kur nedirėtų praleis, ir nors ir papildys jisai Interą, ir šiaip netgi buvo kalbama, kad na, jisai Ajax jau nebežais, nes nebebuvo statoma ant jo korta, bet tiesiog išguldė ten lyg virusas ir Stekelenburgas veik visą sezoną. Paskutinis 5 rungtynes žaidė pagrindė. Taip, tai Stekelenburgas prieš tai beveik visą sezoną jau nežaidžia, Remko Pasveras, ten 38 metų veteranas, kuris buvo pagrindinis vartininkas, susilaužė pirštą, 21 metų jaunas vartininkas irgi susilaužė pirštą, tai nebeturėjo ką daryti ir net baigusi karjerą Lenką pasirašė, net dabar pamiršau net pavardę, bet žmogus, kuris jau apskritai nebežaidė prasinaus futbolo, tai pasirašė ir po savaitės ant čempionų lygos solelio. Taip, bet irgi keisti, tai dar Van der Sarą turi. No, galėtų pasijungti dar, man atrodo. Galėjo, Van der Saras gal ir geriau būtų toje situacijoje, nu ir dar pabaigai reikia pasakyti, kad įdomus faktas yra tas, kad Ajaxas atkrintamosiose varžybose čempionų lygoje jau paskutinę pergalę dabar skaičiuoja prieš 26 metus iškovota, tai namuose apie rungtynės kalbų, net ir tame žygyje, kai iki pusfinalio žygiavo, tai visas pergalės buvo pasiekę išvykose, tai labai įdomus toksai faktas, kažkiek atrodo keista, kad bet tame naujame stadione, dabar jau pervadintame prieš porą metų Johano Cruyffo vardu, kol kas Ajaxui sunkiai sekasi sirkinti pergalės Europoje. Na, o iš trečiadienio mačių Chelsea situacija, galbūt mes pakalbėsime bendrai apie šiek tiek klubo bendrai tą visą situaciją, bet aišku, mačas pagrindinis buvo Turine, kur Juventusas, na, turbūt, kad irgi žaidė geriau tą mačą, bet vėlgi pirmajame mače Ispanai buvo geresni, tai man kažkiek irgi Allegri pasisakymai, kad čia Villarrealis atvažiavo gintis ir žaisti laukti pratesimo, irgi atrodo kažkiek tai tokie nelabai suprantami. 0-3 atvažiavo gintis. Taip, tai būtent ir pabaigoje po praleisto to įvarčio, kur buvo Rugani tokia ganėtinai kvailoka klaida ir baudinys atsivežtas į savosius vartus, tai pabiro visiškai Juventusas ir pralaimėjo 0-3 namuose, na, tikrai labai nesolidus rezultatas. Na, tikrai toks didžiausia, ko gero, staigmena, nes na, tikėjomės atkaklios kovos ir praėjusią savaitę kalbėjom, kad laukia atkakli kova, nes, na, bet vis dėlto Juventusas toks labiau favoritas buvo laikomas, tai čia, aišku, na, negali sakyti, Juventusas geriau žaidė, bet po to pirmo įvarčio, man atrodo, viskas, na, taip jau
pasislinko į tą pusę, kad neturėjo jie resursų ir man ko labiausia trūksta, tai trūksta tokio jungiančio žaidėjo Juventuse, na, tai na, kai būdavo tas pats Polis Pogba, ne, Juventuse, kai jis žydėjo visom spalvom, kai būdavo Pirlo ir taip toliau, tai dabar nėra tokio žaidėjo, galbūt jau galėjo būti Kieza, bet irgi dabar gydosi traumą ilgą laiką, ir tikrai buvo geros formos, žinom, kad buvo tik tai pasiskolinęs Juventusas iš Fiorentinos Kieza ir va to tokio trūko kažkokios va tokio jungiančio žaidėjo, per kurį eitų žaidimas, ką Kieza neblogai darydavo sezono pradžioj, tai kaip sakant, Superlyga dabar gali toliau Anielis prezidentas studentus okurt, nes čempionų lygoje nesiseka ir nesiseka jiems. Italijoje irgi nėra lengva, ne? Na, Italijoje dar pakalbėsim, bet čempionų lygoje per pastaruosius tuos va, 4 metus jau su šiuo, tai iškrista prieš Villarealį, prieš Porto, prieš Lioną ir prieš Ajaxą prieš tai, tai tik tai nors su prieš Ajaxą, tai nors ketvirtfinaliai ir ten tada Ajaxas buvo na, tas žydėjime tokiam. Bet toliau, tai vat irgi klausimas apie tą Superlygą tada kyla, nu, tai man, jeigu tokių nepraeini varžovų. Ir Porto, ir Villarealį, ir Ajaxą turėjo priimti. Tai, aš vis dėlto kaltinčiau klubo vadovybę. Pažiūrėkime ir trenerių kaita, pasiima Sarį, kuris, na, ar kažin, ar buvo pribrendęs tokiam superklubui. Po to be patirties pasiima Pirlo, kuri irgi vėl greit atleidžia. Na, ir ta trenerių kaita, 3 sezonai, 3 treneriai. Anielis vaikšto ten kojom žemės neliesdamas, jau, na, atrodo viską pasiekęs ir iš to superklubo po truputį tampa klubas, kuris kovoja dėl vietos čempionų lygoje. Tikrai taip, tai tikrai visiškai sutinku, kad na, Juve pati kalta, nors pirmajame kelnie tikrai turėjo momentų, ten ir Rulį, Villarealio vartininkas tikrai gelbėjo keletoje situacijų, žaidė solidžiai, ir, bet Villarealis reikia pagirti iš tikrųjų Unai Emery komandą, na, su pakankamai tikrai kukliu biudžetu, su kukliom kažkokiom, tai nėra ten kažkokių super žvaigždžių, ar ne, pasiima iš Bournemouth'o Dandžiumą, kuris ten tampa vos ne naujoju visiškai kažkokiu tai herojumi ir išaugina jo vertę tas pats Dani Parejo, na, žinome, mes daug metų Ispanijoje ten vidury savo tą žaidimą suka, ar ne, toksai, sakyčiau, toks šiek tiek prastesnė gal Toni Kroso versija, bet irgi labai aukšto, iš tikrųjų, kalibro žaidėjas Valencijoje į daug metų gerų praleidęs. Na, bet iš esmės tu pažiūri į tą sudėtį, Raulis Albiolis, ten veteranas, na, nėra kažkokių super žaidėjų, bet Unai Emery gražiai jo sustato, jie žino, ką reikia daryti aikštėje, kiekvienas savo darbą dirba ir tikrai sakyčiau, kad na, Ispaną reikia pagirti už tokį pasiektą etapą, tarp 8 geriausių komandų pakliūti, 3 Ispanijos komanda, apie tai irgi dar pakalbėsime, tikrai netrodo tai krizė, na, o italų futbolo lygis turbūt, kad čia ir pasirodo, ar ne, Europoje iš esmės nelieka nei vieno klubo. Taip, aš net ir sulyginau su pernai metais, tai į 8 pateko 3 Anglijos, 3 Ispanijos klubai ir po 1 Vokietijos ir Portugalijos. Tai praėjusį sezoną buvo Anglijos 3 kaip ir dabar, buvo 2 Vokietijos ir Ispanų, Prancūzų, Portugalų po 1. Tai vat tokia yra statistika, Portugalai 2 sezoną iš eilės patenka į 8 praėjusį sezoną Porto, dabar Benfica. Tai matom, kad italų nėra nei šiais metais, nei praėjusiais. Chelsea žengia irgi į kitą etapą. Apie tas rungtynės gal labai daug kažko ir nėra kalbėti, nors šiaip dar buvo šiek tiek tiek intrigos, kai įmušė pirmąjį įvartį Ilmazas ar ne ten užsiautės ir 1-0 ir dar buvo tokių irgi keletas šancelių išbėgti į tokias įdomesnės atakas, tai negalima sakyti, kad viskas taip lengvai, bet paskui antrame kelnyje visgi Chelsea savo reikalus sutvarkė, bet komanda, kuri greičiausiai grąžins mus ketvirtfinalį į covidinius laikus, ar ne, į tušę stadioną greičiausiai matysime ten. Taip, iš tikrųjų pagarba Didžiosios Britanijos vyriausybei, kurie ėmėsi na, tikrai griežtų sankcijų prieš tuos visus agresorės Rusijos oligarchus, kur matom dabar ir buvo užfiksuotas Romanas Abramovičius ir Izraelio oro uoste, toks, kai jau toks našlaitėlis atrodantis, nors jis turi Izraelio pilietybę, tai tikrai nėra lengva dabar, kaip būdavo su jachtom plaukiot, po Chelsea vaikščiot galvą iškėlus, tai tikrai didelės sankcijos Chelsea klubui ir be žiūrovų ir taip toliau, ir buvo net iškilęs klausimas Anglijos žiniasklaidoje, kaip jie nusigaus dabar į Lilį, ar nereiks autobusų važiuoti, bet buvo iš anksto rezervuoti bilietai į Prancūziją, tai nuvyko dabar, kai bus toliau ketvirtfinalį, klaustukas ir susiduria su tokiom problemom, kad net į Middlesbrough reiks važiuoti autobusu apie 400 km, kad na, apie 5 valandas autobusu, tai va dabar kalba, kaip čia žaidėjai ištvers, tai sako, na, Anglijai, palaukit, sako, kaip okay.
žmonės pas giminės irgi važinėja, sako, automobilis ir tai. Tai net svaršto, gal automobilis geriau važiuoti ir kad greičiau būtų. Jie ne žmonės, jie futbolininkai. Nusileis ant žemės. Jie tai Tuchelis sakė, jeigu reikės tą seven seaterį, tą vadino mikroautobusiuką, sakė, jeigu ką susodinsiu ir kadangi teisės leidžia dar vairuoti tą septynvietį ar ten aštuonvietį, tai sakė, vairuosiu, jeigu reiks ten, man atrodo, apie 20 tūkstančių svarų tą sumą išskyrė, tik tai, kai galima tiek specialų potvarkį išleido, kad iki 20 tūkstančių. Tai Anglijoje dar problemos... Ir čia visiems, čia ir vyrų klubų, ir moterų taip, klubų. Taip, bet Anglijoje tai dar čia didžiulės problemos nėra, nu tu dar gali įtilpti, bet kai tau reikės, jeigu, pavyzdžiui, ten kokį realą gausi, ar ne, tą patį vieną realį. Čia arterio nelabai paimt. Iš savų. Tai sakė, kad versus jau sakė, kad savo prisidėsiu, sumokėsiu ir reikėsiu. Ir tai įdomu, aišku, kaip paveiks ir komanda, ar apskritai ta visa atmosfera, nes, na, kaip ir minėjau, žmonės futbolininkai. Tai iš tikrųjų čia jau reiks nusileisti ir tele žemyn ir galbūt išlysti iš to komforto zonos ir kaip tu ruošiasi rungtynėm, kaip to, kai sakai, jeigu tek su minivenu važiuoti ir skristi su Aerofloto lėktuvais, tada atsiras galbūt tikrai problemų, ar bėgosi ne Kempinski, o bėgosi kur 3 žvaigždučių viešbutį. Ir tai valgysi, hostelį, kur po šešis. Kur pats tėsi su muštinis. Tai iš tikrųjų tai gali paveikti, aišku, galbūt kiek ramiau apie vienygą. Tai kaip tik su artės, žinai, komanda. Team buildingą pasidarys Rusijoje. Lukaku antra aukštė. Pasižiūrėsime, kaip ten užgaus asmeninės ambicijas. Ar iš tikrųjų ta sportinė pusė išliks, nes čia na, teks visiems mobilizuotis. Jeigu na, tikrai nori žengti toli, nori jau galbūt pakartoti tą Čempionų lygos triumfą, paprasčiausiai teks surengti petys ir visiems būti kaip komando. Ne tai, kad mano kontraktas toks, aš gaunu tiek, aš šiandien važiuosiu, nežaisiu. Tai tikrai įdomu bus pažiūrėti tą visą vidinę virtuvę, kaip reaguos būtent žaidėjai. Taip, problema yra ta, kad lygoje tai dar tie stadionai bus kažkiek užpildyti, nes abonementų turėtojai gali lankytis rungtynėse, nes tai yra anksčiau atliktos finansinės operacijos. 28 tūkstančių. Taip, negali atlikti naujų finansinių jokių operacijų, tai yra negali parduoti nei jokių ten pradant nuo atidarytuvų ar ne, iki baigiant traktų pakabukais ar ten marškinėliais ar dar kažko, na, negali nieko prekiauti, negali prekiauti biletais į rungtynės. Negali... Tik žaidėjams gali mokėti algas. Taip, nes tai irgi yra anksčiau sudaryti kontraktai ir tokie finansiniai įsipareigojimai, ar ne, tai tas viskas yra aišku, na, taigi tose, bet čempionų lygos rungtynės ir tarkim taurės rungtynės, jos į abonemento turėtojo tą statusą neįeina, joms parduodami jie biletai, jas parduodami atskirai, tai būtent todėl ir kadangi negali, ten buvo mintis, kad galbūt išdalinti biletus, bet lygtais kažkaip, kad ir to ne, man atrodo, negali padaryti, na, tai žodžiu, greičiausiai, kad ketvirtfinalyje mes matysim Chelsea tuščiame stadione, Stamford Bridge, tai iš tos pusės nėra smagu, bet, kaip ir minėjai, na, mes jau pakentėsim, ar ne, svarbu, kad sankcijos veiktų ir tas karas baigtųsi, kad tie žmonės pajustų, kad neverta daryti to, nes savo kailių gali nukentėti. Ir dar pratesim trumpam šitą mintį, man atrodo, labai svarbus akcentas yra dėl galimybės pratesti žaidėjų kontraktą, tai yra, tu negali. Tai dabar, kaip pavyzdys, nu, Rüdigeris, Aspilkueta, Kristinsenas, jeigu taip užsitęs, paprasčiausiai jau juos medžioja ar taip. Kiti klubai, tai manau, kad... Jau ir taip ten mažai šansų buvo juos išlaikyti, bet dabar beveik jis nelieka. Galėti į diskusijas, taip. Į debatų, startis, kažkad dabar tas nelieka, ir kaip pavyzdys, šie žaidėjai rungtyniauja, ne, startinė sudėtyje, ir jau mintys arba sustarimai yra, kad tu čia nelieki. Tai vėl yra pasąmonė veikinti faktoriai, nenori traumas gauta, gal čia kažkur nebėgsiu, nekovosiu, geriau pasitausosiu, pasisaugosiu save. Tas vėl gali įnešti tam tikrą, na, tokį nestabilumą, ar komandos net treniruotės, jau nekalbu apie rungtynes. Taip, kad tikrai Chelsea susidūrė su labai rimta vis problema. Na, vienintelį dabar turbūt pagalba būtų tai, kad tas klubas būtų greitai perimtas kažko. Yra ten daug norinčių nupirkti. Tai neleidžia parduoti, ten situacija tokia labai įdomi ir kuo jinai baigsis, na, visiškai neaišku, nes na, parduoti neleidžia perės nacionalizuoti gal? Na, leidžia parduoti prižiūrint, ar ne, Didžiosios Britanijos instancijoms. Nu, bet tai... jeigu pamatys, kad ten nueina milijardas ar pusantro Abramovičių, tikrai neleis parduoti. Ne, tai jie ir sakė, kad klubui, parduotų ten... tik tai su tom sąlygom, kad į tas klubas būtų parduodamas, o tie pinigai, na, nežinau ten, ar jie tai būtų nacionalizuoti padės. Kažkaip, tai na, jeigu Putinas gali nacionalizuoti ten šituos visas valstybę ir dar ten Boeingus visus ir taip toliau. Aš tai siūlyčiau paskambinti, reiks Borisui pasitart, pasiūlysiu, kad, na, kiek gauna pinigų Ukrainai perveda, tai ir viskas, jo. Ginklais geriausia. Easy game. Vyšy išgrynintas su dobru.
Atrodo, dar visiškai neseniai startavo tik tai Lietuvos aukščiausias čempionatas, A lyga, bet jau trys turai yra sužaisti. Vienas turas vyko ir visai neseniai, dar prieš porą dienų, tik tai pasibaigė jisai viduryje savaitės. Ir tikrai po pirmųjų trijų turų, na, taip įdomiai atrodo visa lentelė, įdomiai atrodo situacija. Tikrai, taip, taip, ir yra apie ką pakalbėti. Trys klubai yra priekyje, po septynis taškus yra iškovoję Vilniaus Žalgirio, Vilniaus Riterių ir Panevėžio klubai. Taip pat įdomu tai, kad nėra pralaimėjęs dar ir Šiaulių klubas, nors ir naujokai lygos, bet ir atrodo žaidė pakankamai sunku tvarkaraštį, pirmi du mačiai su vice čempionais ir su čempionais, bet ne tik, kad nepralaimėjo, turi 5 taškus po 3 mačių, bet ir dar nėra praleidę nei vieno įvarčio. Ir taip pat pirmaujantis trys klubai irgi visi dar nepraleido nei po vieną kartą, tai tikrai matome, kad na, gynyba kol kas tų komandų, kurios lyderiauja, yra sunkiai pramušama. Gal polimą šlubuoja kitų komandų. Gal čia taip, taip. Na, bet kas intrigos prasme, tikrai labai smagu matyti, kad na, nėra, neliko po 3 turų nei vienos komandos nepraradusios taškų ir tikrai, ką čia prognozavom, kad tiem bus lengva, tiem sunku, ten nepagilnum. Tai toks na, sumaištis toj turnyriniai lentelėje ir tas pats Kauno Žalgiris, kuris na, planavo čia pakilti aukščiau, negu prieš tai buvo trečią vietą. Matom, kad buksuoja, pirmi du pralaimėjimai buvo ir tik tai trečiam turėjo iškovotą pergalę, o atvirkščiai Vilniaus Riteriai, kuriem niekas nieko gero neprognozavo, prašau, 7 taškai, pradėjo lygiosiomis, po to 2 pergalės iš eilės ir ta pati Sūduva nukalta, kuri na, dabar tik tai 6 vietoje ir tikrai neįprasta ten ją matyti. Taip, ir Sūduva, tai sakyčiau, galbūt vienas iš tokių didesnių irgi netikėtumų, ar ne, kalbėjo dabar apie Žalgirį, aišku, pakalbėsim apie Jonovą, kuri turbūt, kad taip silpniausiai kol kas atrodo ir dar kol kas netitinka lygos lygio, bet Sūduvos startas irgi, ar ne, toksai netoks, kokio galima buvo tikėtis, iškovojo super taurę, aišku, atsimename, kad tikrai ten Žalgiris tose rungtynėse žaidė geriau, bet baudinių serijoje tiesiog Sūduva nugalėjo, nors ir ten įvarčiais nekvėpėjo, Sūduva beveik progų nesukūrė ir kitose irgi dviejose iš trijų mačų A lygoje įvarčių nesugebėjo pelnyti ir paskutiniajame turėjo pralaimėta Vilniaus Riteriams, kurie nebuvo laikomi tikrai favoritais prieš tą mačą. Būtent, labai gerai atskiria tą gynybą ir ataką, jau matėsi super taurėje, kad Sūduva turi tuo metu problemų, aišku, Žalgiris galbūt tam kontekste galima na, kažkiek galbūt ir pateisinti Sūduvo žaidėjus ir komandą, bet iš esmės tas pats atsispindėjo ir Šiauliuose. Tą patį galbūt galima buvo išvelgti rungtynėse su Riteriais, vis tik atakoje trūksta kol kas to sustigiavimo viso žaidime. Kad... Ir tokios gyvybės trūksta, taip, viskas taip, labai metodiška. Viskas ar ne? Taip lengvai nuspėjama, tarsi šabloniškas toks futbolas ir tikrai lengviau gintis tom komandom, kurios įsikuntarė žaisti labiau galbūt antrojo numerio, ypatingai Šiaulių atvejais. Ir Šiaulybėje turėjo patys dar progą ir mirtina ir laimėt geriau netgi tas rungtynės. Taigi, kad Sūduva kol kas tikrai atakoje neblizga, aišku, tai viso labo sužaista trejetas rungtynių, bet ta tendencija, jeigu išliks, po to žiūrėk ir bus sunku vytis ir gaudyti komandas aukščiau esančias. Taip, ir kol kas tos gyvybės, kaip ir minėjom, trūksta puolime, bet bus ir papildymas, ar ne, Saidas Gamuličius praėjusio sezono vienas rezultatyviausio lygos futbolininkų neįsitvirtino Bulgarijoje ir dabar Sūduvai bus paskolintas iš Dainavos, kaip ir minėjom, na, tas futbolininkas, kuris pirmoji lygai tikrai jau nežaist. Ne tam lygiai, jeigu A lygoje jau blizgi, tai pirmą lygą grįžti tikrai ne. Ir tikrai bus svarbus dabar kitas turas, Sūduva su Kauno Žalgiriu žaidžia, tai ta toks abitos komandos, kurios startavo tikrai ne taip, kaip norėjo ir tik ne taip, kaip jų sirgali tikėjosi ir kitame turi, aišku, ir lyderių dvikova sostinės derbis Žalgiris su Riteriais, na, kai kas nenori susitikti su to, kad tai yra sostinės derbis ir vadina trakais, bet na, dabar jau Vilniaus komanda, tai tikrai bus pasižiūrėti įdomu, kaip tie Riteriai atrodys nugalėję Sūduvą, kaip dabar atrodys su Žalgiriu. Bet Riteriai tikrai didžiulė staigmena, 7 taškai užtikrinta žaidimas ir ta pergalė prieš Sūduvą tikrai ypatingai, sakyčiau, pirmasis kėlinys buvo labai geras, labai aktyvus iš Riterių, toksai agresyvus futbolas, jaunatviškas toks futbolas, tikrai šiuolaikiškas, galima tai pavadinti, daug presingo, daug veiksmo aikštėje ar ne padėjimo viens kitam ir tikrai man paliko gerą įspūdį, antrame kėlinyje galbūt šiek tiek pasėdo ypač jau į rungtynėms artėjant link pabaigos, bet šiaip kol kas tikrai turbūt, kad viena iš didžiausių tokių staigmenų malonių. Na taip, aš porą rungtynių mačiau kontrolėti, vieną žaidė ir su Žalgiriu ir būtent naujai atėjusiam treneriui ir teko kalbėti ir su Vaidu Sabaliausku, iš tikrųjų pasikeitė ir galų galia tie keliami uždaviniai komandai
tai dėl žaidimo, dėl apskaitai to bandymo dominuoti aikštėje be kamulio, ką ir darė šiose rungtynėse Riteriai ir kas man labai patiko rungtynėse kontrolinėse su Žalgiriu, tai yra 15-20 minučių Žalgiris nesugebėjo taip na, labai ramiai sklandžiai perti net aikštės vidurio. Tai yra tas aukštas presingas davė savo, tikrai komanda labai mobiliai ir gerai judėjo, bet ką ir pabrėžiai, tai na, sunku atlaikyti. Rungtynių kontekste 90 minučių ir sėdint tribūnuose matėsi, kad po truputėlį gyvybė seko, ten buvo laiko klausimas, kada Žalgiris susitvarkys, labai apie kontrolinės rungtynės. Čia tie bandymai, aišku, gerai viskas tvarkoje, bet kaip minėjau, dar ta komanda fiziškai nėra taip pasiruošusi. Aišku, atėjęs geras puikus specialistas Marius Šiliauskas, kuris, manau, tą kondiciją visą kels ir tikrai ten aklai nėra to tokio bėgiojimo, kovojimo ar kamuolių atiminėjimo. Ne, viskas sudėliota, tik klausimas, ar po tas 5 minutės jis pridės kiekviename ture. Iš kondicinės pusės, kad komanda galės demonstruoti tą aukštą presingą, perimti kamuolius ir ten pelnyti įvarčius. Galų gale, tie pelnyti įvarčiai parodo, kad geba išlaikyti tokius rungtynės balansą. Tai yra apsigynę, nes Riteriai nepraleidžia. Panevėžiui, pelnyti 2 įvarčius vėlgi nėra taip lengva ir paprasta, bet sugebėjo, atsiprašau, Sūduvai pelnyti 2 įvarčius ir juolab į Švitkausko vartus, ką matėme super taurėje, traukė visus kamuolius. Čia tikrai Riteriai nustebino, bet kai ir minėjome prieš aptariant sezoną ir apie komandas, tikrai nieks ir nenurašė Riterių. Tai yra ta komanda, kuri, atsiminkime, kai sakėm, gali atimti taškus ir iš lyderių būsimų galbūt, arba patys lyderiaus ir žaidžia gerą futbolą. Tačiau tas bangavimas, tas komandos jaunatviškumas gali pakišti koją. Tai labai svarbu dabar pasižiūrėti na, ir pirmajame rate, kai žais galbūt susilyginai tomis ta, potencialiai prieš sezoną, kai sakėme, lygivertėmis komandomis, pažiūrėsime, kaip jiem reiks kurti, kaip jiem reiks žaisti labiau su kamuoliu, nebe kamuoliu, būtent su kamuoliu ir kokia mintis bus prieky. Kalbant apie Panevėžio ekipą, tai šiaip sakyčiau, kad startas labai geras, bet reikia pasakyti, kad ir šit sėkmė, ar ne, kažkiek šypsosi panevėžiečiams rungtynėse su Kauno Žalgiriu. Tokios lygios rungtynės buvo, bet puikus Rokas Stanilevičius įvartis nulėmė rungtynių baigti. Ir kitame mače su kita Kauno komanda, su Kauno rajono Hegelman, na, ten visiškai dominavo Hegelmanas pirmame kelinėje ir baudinį turėjo, jo neišnaudojo ir daugybė progų, bet neįmušė. O jeigu, kaip sakant, žaidint nulio, kažkada vis tiek nubėgsi ir vieną tą įvartį įmuši, tai vieną progą išnaudojo tą savo turėtą Panevėžys ir dabar turi 7 taškus, bet šiaip reikėtų pagirti ir Hegelmano ekipą startavo tikrai gerai ir tas ne tik rezultatai, bet ir futbolas, kurį demonstruoja labai labai gero lygio, tikrai patinka Andriaus Skerlos vadovaujamas komandos žaidimas ir na, tikrai smagu matyti, tai yra komanda, kur tu matai ir ją pamatai ir tu iš karto na, su nieko kitu nesumaišysi, matai jos braižą, matai kažkokias idėjas aikštėje ir tikrai šiemet yra žaidėjų, tų legionierių kokybė aukštesnė, tai manau, kad tikrai šiaip kalbant apie A lygos tą tokį pirmąjį penketuką bus na, beprotiškai įdomu stebėti. Antroje dalyje esančios komandos galima sakyti, kad kol kas šiek tiek atsilieka, ypatingai kalbėjom apie Jonavą, ar ne, kuri nelabai pasiruošusi turbūt apskritai. Man atrodo, Jonava bus patrankų mėsa, čia neišvengiamai, nežinau, ką turėtų nusipirkti, sako Ronaldo ir nori išmančios priešėti, bet ir tai gali neišgelbėti. Na ir banga, matom, kad irgi 0-5 per 2 rungtynes, irgi, kaip sakė klubo vadovai, tai kartu kaita išgyvena, tai irgi jiems bus sunku, na, Telšiai turėtų dar pakovot, nors irgi kol kas taškų neturi ir sunkiai bus, tai gali būti, kad tos 3 komandos tokios gali iškristi iš konteksto. Derinas minėjo tą pirmąjį penketą, tačiau 7-ką reikia paminėti, nes kas labiausiai mane nustebino, tai Šiauliai. Šiauliai vienareikšmiškai iš Riterių galima buvo tikėtis gero žaidimo, na, galų gale ir pergalingo žaidimo. Štai Šiauliai vertinus tai, kad su Sūduva ir su Žalgiriu sužaidė lygiosiomis, taip, antras kėlinys ten jau Šiauliai sėdo totaliai, bet faktas tas, kad komanda turi charakterį, turi stuburą, ir Mindaugas Šepas tikrai sugeba užburti ir užvesti komandą, ją mobilizuoti, jau ten ir kojas traukė, tikrai vos nemirė ten pusė komandos aikštėje, tačiau sugebėjo išplėšti lygiąsias čia Vilniuje. Taip kad tą, ką reikėjo, lošė 3 rungtynės 5 taškai, puikus startas, manau ir patys įduje gal nelabai galėjo pagalvoti, kad su Sūduva ir su Žalgiriu sugebėsim 2 rungtynės. Vienas gali sužaisti lygiosiomis, ten netyčia gal kažkur atsimušiai, pavyko, emocija, pirmi turai, tačiau vėliau Žalgiris, dabar Jonava, na ir žiūrėsime, kaip toliau išlaikys tą, vadinkime, tikrai aukštai iškeltą kartelę Šiauliai.
Na ir šį savaitgalį ketvirtasis A lygos turas. Jonava žais su Banga, Sūduva su Kauno Žalgiriu. Labai įdomi akistata Marijampolėje. Džiugas namuose priims Panevėžį. Hegelman ekipa taip pat Kaune priims Šiaulius. Čia irgi labai įdomi akistata. Na ir aišku, centrinis mačas, kaip jau ir Tautidas prieš tai užsiminė. Vilniuje, Vilniaus Žalgiris prieš Vilniaus Riterius. Tai ir tos televizinės rungtynės. Na, tai tikrai galite ir stebėti ir per televiziją, bet geriausia, jeigu turite galimybę, atkeliaukite į Sportimą. Tikrai neblogos sąlygos ten stebėti futbolą. Rubrikoje negalima praleisti šiek tiek ir apžvelgsime apskritai, kas vyksta europiniuose didžiausiuose čempionatuose. Ir ten tikrai yra nemažai intrigos. Intriga sugrįžo ir į Angliją, kur dar prieš porą mėnesių Liverpoolis nuo Manchester City atsilikinėjo 14 taškų. Dabar tas pranašumas City ekipos liko tik tai buvęs vienas vienintelis taškelis. 9 Liverpoolio pergalės iš eilės, kalbant apie Premier League. Tikrai fantastiška, puiki serija, labai geras žaidimas. Ir paskutinėjame ture įveiktas Arsenalas. Kažkiek galbūt Arsenalas nepasinaudojo savo šansais, kurios ten Thiago bandė sukurti, ar ne? Bet ir antram kelnį kažkiek turbūt, kad neišgelbėjo Ramsdeilas, kuris šį sezoną šiaip yra giriamas, bet tas pirmas įvartukas toks ne visai smagus. Taip, tai, jeigu kalbant konkrečiai apie šias rungtynes, taip, paminėjai tą lūžio tašką tose rungtynėse, nes iš esmės Arsenalas žaidė su Liverpoolio apylinį iki to momento, ar tikrai tiek Alcantaras žaisdamas kamuolys gal suteikė nuo tikrųjų galimybę. Tas geriausia buvo, kai atžaidė ir tada jau griebėsi už galvos, pamatęs, ką čia padariau. Taip, nes ten puikiai sužaidė, puikiai reakcija, puikus įgūdžiai ir po poros minučių įvartis. Karvinė ir Ramsdeilas ten įartimo įvartų kampo iš tokio aštraus kampo, na, negali įsileisti. Daryk, ką nori, ten koja numušta kamuolį ir atsistok arčiau pusę metro iki virsto, ar tikrai tokį įvarčių neturėtų, kuris ypatingai tokiose svarbiose rungtynėse, nes yra Arsenalai. Na, Arsenalai gal ne taip labai vadinkime svarbu, nes jų vadinkime tokia, nu, turnė lentelės padėtis gan nebloga, porą rungtynių rezervė. Na, bet ten pažiūrėsim dabar dar porą mačių sunkių. Bet daug rungtynių yra. Rateta piktas nepatenkintas, nes ten grafikas toks, kad tik žaisti ir žaisti. Taip, taip, ir dabar išvykoje reikės su Aston Villa, paskui su Crystal Palace'u, tai nėra lengviausios komandos. Taip, taip. Na ir toliau pratesim galbūt apie Liverpoolio Manchester City, kaip minėjai, ten liko tik taškelis, o buvo 14. Jeigu sąžininkai galvojau, kad išvyko Sadio Mane ir Mohamedui Salah į Afrikos čempionatą, ten ir bus tas atotrukis, kurio nepanaikins Liverpoolis. Nes Man City tarsi buvo įsibėgėję ir laukiu, kada suklups Liverpoolis. Nieko panašaus. Sunkiai, bet renka pergalytės, grįžo. Jie dar pasijungė Alzadėsas ir ta komanda viskas įgavo kitą tokią formą, vadinkime ir taip, nes pakeisti yra ko. Mohamedas Salas sėdė ant suolo, stebi, išeina antram kelinį, savo ramiai pažaidžia. Tai ten jau rotacija yra net ir priekinė linijoje. Problemų gynyboje irgi nėra. Jau žaidžia Vandeikas be traumų ir Matipas, o štai, aišku, tie patys Robertsonas su Trento Aleksandriu Arnoldu. Tačiau faktas tas, kad Liverpoolis stebėtas rungtynės ir vis tiek jauti, kad jie laimės. Jie laimės, jeigu Arsenalas neįmuša, nepaliks skoloje, gražins su kaupu ir štai tokias rungtynės laimi Liverpoolis. Ir iš esmės dabar įvertinus viską, pasižiūrėjus ir į Man City, na galbūt tų atakų neužbaigimą, o nereikia pamiršti, jeigu nekreistų balandžio galima pažiūrėti, tiksliai, kada jie ten rungtyniauja balandžio pradžioje, už kelių turų tarpusavio rungtynės ir iki tų rungtynių toks jausmas, kad Liverpoolis atžingsniuos su geresne tokia motyvacinė pusė, su geresne, stabilesne psichologija ir ten laukia žudbūtinė. Aš tik kaltinčiau patį Manchester City komandą, tiksliau, nes na, kai buvo toks atotrūkis, tikrai jau kalbėjom, kad intrigos neliko Anglijoje ir man atrodo, juos pačius irgi pavykė, nes na, Crystal Palace neapsižais, na, nelaimėt prieš Crystal Palace, kai man atrodo, nėra tos ugnelės, kuri dabar atsirado pas Liverpoolį, kai jie pradėjo vytis ir jau turas po turų jie vis drąsiau pradėjo kalbėti Liverpoolio futbolininkai ir treneris, kad na, galim pasivyt ir matom pasivyjo, liko vienintelis taškas ir dar tarpusavio rungtynės. Liko Manchester City, nes dėl to galvoju, nu, jau čia aišku spėliojam, bet toks vaizdas pasidarė, nu, tą pačią Tottenhamo, kaip pralaimėjo, kad na, taip maždaug, nu, vis tiek, rezervų, dar turim rezervų, dar čia daug taškų. Čia neįmušim dabar, įmušim vėliau, nes ir tos rungtynės su Crystal Palace progų buvo, tikrai, taip. Bet ta nerealizacija, tokios rungtynės su Arsenalu Liverpoolis neturėtų progų. Nebuvo taip, kad ten turėtum 2-300% momentus, ar ten štangas, tas darbstus kersinius laužytum, to nebuvo. Bet laimi, nes laimi ir matosi tą tokį vidinę koncentraciją konkrečiuose momentuose ir sugeba išlysti. Provato tos skylutę, tačiau Liverpoolis prašome minus taškas. Blogai, labai yra blogai įsileisti tą tokią mintį į savo, kad tu gali ne visur galbūt 100% sužaisti ir panašiai ir atrodo, kad City's kažkas
kažkiek tai ją įsileido. Nuo to, aišku, mums bus tik tai įdomiau. Įdomi kova vyksta ir dėl top ketvirtuko, minėjai Arsenalo, kad šansai yra be abejo na, geriausi. Jie turi plus vieną tašką nuo Manchester United, plus tris nuo West Hamo ir nuo Tottenhamo. Taip pat yra sužaidę nuo vienų vienerimis rungtynėmis, nuo kitų net dviejomis rungtynėmis mažiau. Bet, kaip ir minėjau, išvykos sunkios prieš Aston Villa, prieš tą patį Crystal Palace. Lengva nebus, nors matėme, kad pastaruoju metu Arsenalas tikrai gerai rinko. Taškus buvo 5 pergalės iš eilės Anglijos čempionate, tai ta sportinė forma gera ir pat žaidimas jau toksai įdomesnis Arsenalo susikonstravęs, jisai atrodo jau futbolininkai vieni kitais yra patenkinti, teko skaityti ir interviu Odegoro, kuris kalbėjo apie tai, kad tikrai labai gera komanda, vieni yra, sako, kad aš nesu žaidęs tokioje komandoje, na aišku, dar kol kas jaunas žaidėjas nėra tiek daug ir komandų matęs, bet kalbėjo apie tai, kad labai gera atmosfera. Pieras Amerikas Obiamojengas, taip nekalbėjo niekas. Taip, taip. Išoperavo Setim Kuni iš komandos. Bet Barsai neblogai. Visiems gerai. Ir jam asmeniškai, ir Barsai, ir Arsenalai. Prisiminkit, pagalvosit, kiek čia mėnesių atgal ar teta, kur jau sėdėjo. Jau buvo lagamino sėdėjo sukrauta ir viskas. Tai ir buvo ten kažkas prie delegation zonų. Perspektyvus treneris. Ir ten, man atrodo, dar būtų vienas pralaimėjimas ar vienos lygiosios ir būtų jisai jau išnežintas iš Arsenalo. Dabar prašau, čempionų lygą jau kalbam ne tai, kad pateks į čempionų lygą, ko prieš sezoną niekas neprognozavo, bet kad na jau toks tvirtas žingsnis jau į tą ketvirtuką. Na taip, aišku, Manchester United dabar lieka vienas frontas, galės koncentruotis tik tai ten, tai mes matom, kad ir Ronaldo, kai žaidžia du kartus per savaitę, jau vis tiek tas amžius jaučiasi, tas produktyvumo jau tokio nėra, kai vieną kartą į savaitę turbūt, kad bus jau geriau ir jam rungtyniauti, o na ir aišku, dar Tottenhamas su West Hamu turi savosius šansus ir kaip tyčia, galima sakyti, šį savaitgalį žaidžia tarpusavį, tai turbūt, kad tokia ir įdomiausia dvikova. Ta, kuri komanda turbūt, kad čia laimės, tai dar ir išlaikys šansus, ar ne? Taip, be jokios abejonės. Na, o dar galima paminėti, kad Evertonas yra įkritęs į didžiulę duobę, 4 pralaimėjimai iš eilės ir dabar jau su Watfordu turi po lygiai taškų, vienu tik tai daugiau už Burnley, tai galima drąsiai sakyti, kad Frankui Lampardui reikės dabar jau ne tik, kad kai ko atėjo jisai bandant pakelti komandą aukštinti, dabar jau tiesiog reiks išlaikyti Premier lygoje ir bus labai įdomu, ar pavyks tą padaryti. Na ir toliau keliaukime, įdomių mačų bus šį savaitgalį, aišku, ir La lygoje, pats įdomiausias El Clasico, nors iš kitos pusės reikia turbūt pasakyti, kad labai daug jisai kažko nekeičia, ypatingai kalbant apie Madrido Realą, bet vis tiek El Clasico yra El Clasico. Turnyriniai lenteliai gal ir neturės ten didžiulės įtakos, bet El Clasico yra El Clasico, ateina dvi komandos Ispanijos čempionate iškovojusios po 4 pergalės iš eilės. Tai matom, kad ta pati Barcelona, kuri buvo visų nurašyta, jinai sugrįžo į tartų lyderių. Aišku, dėl čempionų, man atrodo, neturi šansų kovoti, bet kažkada kalbėjom ir apie Liverpoolį prieš Manchester City, kad per didelis atotrūkis. Ir dabar laimėjus tas, na, tos, 12 taškų, tos intrigos, 10 turų, sunkokai. Tai vis dėlto aš už tai sakyčiau, kad Barcelona labiau bus motyvuota, nes realu, kaip ir matom pagal turnyrinę lentelę, mažiau reikia pastangų dėti, plus čempionų lyga dar laukia, o Barcelona, jeigu tiksliai prisimenu, man atrodo, 5 tarpusavio rungtynės pralaimėtos iš eilės, tai irgi taip, na, norės įrodyti, kad nėra prastesni. Jeigu Realas ramus, ganėtinai ramus, tai Barsa dar turi pakovoti dėl išlikimo ketvirtį. Taip, kad tos rungtynės ir iš principinės pusės labai svarbios, na, kaip bebūtų, ten tie visi dalykai už aikštės ribų iki ir po rungtynių, bet faktas, kad ir Atletico Madridas ir Betis, tikrai tos ekipos, kurios alsuoja į nugarą, yra visiškai šalia, taip kad, manau, ten yra svarbu ir kalbant apie turnyrinės peripetijas. Dar vienas geras mačas kaip tik prieš El Clasico, toks apšildantis savotiškai gausis El Clasico, Sevijos ir Real Sociedado dvikova. Sevija, aišku, jau po truputį praranda irgi šansus, 10 taškų atotrukius deficitas, tiksliau, žiūrint iš Sevijos perspektyvų nuo Madrido Realo, bet, aišku, reikia išsaugoti, bandyti dar ir tą antrąją poziciją, tai tie taškai yra svarbus. Na, o Sociedadui galbūt viena iš paskutinių tokių progų dar bandyti užsikabinti už ketvirtuko, nes pralaimėjus Sevijai jau turbūt, kad tas traukinys nuvažiuotų. Nes taškų atotrukis jau būtų tiesiog per didelis. Kalbant apie kitas lygas, tai verta paminėti, kad į Vokietiją sugrįžta intriga, ar ne? Nes ten tos intrigos jau atrodo visiškai nebuvo. Buvo
visai neseniai dar 9 taškų atotrūkis tarp Bayerno ir Dortmundo Borusijos, bet Dortmundo Borusija sunkia pergalį iškovojo savaitės viduryje, dabar taškų atotrūkis jau sumažėjo tik tai iki 4 taškų tarpusavyje, na, o Bayernas taškus pastaruoju metu barsto ir barsto ganėtinai stipriai, iš paskutiniųjų 5 mačių 2 pergalės, 2 lygiosios, 1 pralaimėjimas, tai 7 taškai iš prarasti per 5 paskutiniuosius mačius, tai yra tikrai Bayernui, na, didžiuliai nuostoliai, tokių neįprasta matyti Vokietijoje. Na, o Dortmundo Borusija neblogai juda pastaruoju metu iš paskutiniųjų 5 mačių 4 pergalės, 1 lygiosios ir dabar bus įdomu stebėti, nes laukia jų toks labai panašus tvarkaraštis. Artimiausios dvikovos Borusijos laukia Kiolnas, kuris yra 7 vietoje, Bayerno laukia Berlyno Unionas, kuris yra 8 vietoje, na, o paskui žais abi komandos dar kitame turė Borusija su Leipcigu, o Bayernas su Freiburgu, tai yra ekipos, kurios tarpusavyje dar kovoja dėl čempionų lygos vietų ir ten labai įdomi kova dėl čempionų lygos vietų, nes Leverkusenas turi 45 taškus, o toliau žygiuoja 3 net komandos, kurios turi lygiai po 44, tai yra tik vienu tašku mažiau, tai yra Leipcigas, Freiburgas ir Hoffenheimas, tai na, tikrai labai labai įdomu bus stebėti, kaip susiklostys tas finišas čempionato Bundeslygoje. Na, tikrai netikėta, kad Bundeslygoje tiek daug intrigos. Taip, dėl čempionų lygos vietų būdavo, bet kad Bayernas ten nužygiuodavo link tos lėkštės labai greitai, tai visą laiką. Na, kuo daugiau intrigos, tuo mums įdomiau stebėti sezono pabaigą. Tikrai taip, intriga yra ir Italijoje, reikia pasakyti, aišku, savaitgalio pats karščiausias mačas bus Romoje, kur Roma priims, na, taip, priims čia gal ne visai skamba, nes abu dalinosi tą patį stadioną, bet visgi Roma bus šių rungtynių šeimininkai, žais prieš kitą sostinės komandą Lazio, bet įdomiausia turbūt matyti tai, kad Juventusas iš esmės sugrįžta į kovą, galima net sakyti ir dėl Scudetto, na, 7 taškai nuo Milano, jeigu pažiūrėtumėm į Juventuso pastaruoju metus demonstruojamą formą serijoje A, tai 15 mačių jau iš eilės nepralaimi, paskutinį kartą pralaimėta buvo dar lapkričio pabaigoje, tai jeigu psichologiškai atsigaus po tos čempionų lygos, gali dar visko būti, ar ne? Žiūrėt, na, tiesiog tai ten laukia, tai ten privalu bent taip, jau už tais taškus pasiimti, o po to jau dėlioti taip, kad kaip inėjai pabandyti kabintis už tos pirmosios vietos. Taip, taip. Na, bet gerai, gerai žaidžia ir Milanas, ir tikrai nebarsto taškų ten, kur nereikia. Na, ten Milanas neblogai, bet Interas buksuoja. Interas buksuoja, na, ir tas pats Napolis, na, bus sunku, tikrai Juventusui vis dėlto atotrūkis nemažas, bet aišku, visko gali būti, nes kartais tos italų komandos jos būna ir neprognozuojamos. Kaip ir jau minėtas Romos derbis, visiškai neprognozuojamas. Aš net pažiūrėjau, tai atrodo, taip, tos komandos nėra dabar tarp pirmaujančių, Lazio 5, Roma 6 vietoje, bet tarpusio susitikimai, na, ger toks mažiausiai prognozuojamas derbis. Šį sezoną 3-2 laimėjo Lazio, ten irgi kova buvo, kaip turi būti. Praėjusį sezoną apsikeitė pergalėm 2-0, 3-0, po pergalę pasiėmė, o už praeitą sezoną abi rungtynės 1-1 baigėsi tokiu pat rezultatu. Tai va, tas, jos tokios, na, tikrai nežinai, kas yra stipresnis tarp komandų. Tai Italijos čempionatas mes ką ir prognozavom, kad ten didžiausia intriga bus šį sezoną, nes tikrai sustiprėjusios ir tas pats Milanas, ir Napolis, ir Interas, ir Juventusas, nežinai, kaip atrodo. Tai tas ketvirtas toks ir kovos, nes kitos komandos, jau minėtas Lacijos Roma, jau per toli paleido tą ketvirtuką į čempionų lygą, tai Juventusas, nežinau, kaip jie susitaikys tuo pralaimėjimu. Dar sakytum, jeigu, pavyzdžiui, ten Milanas ir Interas žaistų čempionų lygoje toliau, tai Juventusas turėtų pranašumą, kad, na, lieka tik vienam fronte, bet dabar visi tik vienam fronte ir žais. Taip, tai, na, bus įdomu stebėti, aišku, Romos derbis dar reikia pasakyti, kad ir kova dėl Europos lygos, nes penkta komanda gauna kelialapį ten, šešta į konferencijų lygą, tai čia dar ir iš tos pusės bus įdomu stebėti. Įdomus mačas ir Prancūzijoje yra, ten mes žvelgėme tai pakankamai retokai, bet galima žvilgti dėl to, kad dėl antros vietos kovojo tarpusavį Marselio ir Nicus klubai, tai yra toks pietų Prancūzijos derbis vyks šį savaitgalį ir šiaip reiktų pasakyti, kad dar, na, dažnai būna tokie savaitgaliai, kur vienas kitas įdomesnis mačas, o čia kaip viskas kaip sukrito, tai sukrito ir vos ne tuo pačiu metu ten daug labai gerų rungtynių, tai reikės gal atsisukinėti, gal dar kažką daryti. Tai netgi ir Niderlandų čempionate lyderis Ajaxas žaidžia su trečioje vietoje esančiu Rotterdamo Feyenoordu. Ir žinom, kad ten, na, Olandija. Olandai man tik atrodo, kad jie protingai padaro, kad anksti sužaidžia savo mačą, jeigu neklystų, nežinau, kaip bus ties šituo, bet jie dažniausiai nukelia šiek tiek 15:30 jie protingai sužaidžia.
Tai iš tikrųjų, nes žinom Olandijoje, kad na, šitos trys komandos, kaip ir Portugalijoje, panašiai Bet. Porto, Benfica ir Sportingas, na, tarp jų, tarpusavio rungtynėse labai daug priklauso galutinė turnyrinė lentelė. Bet ką minėjai, tikrai labai įdomu ir kartais net tikrai kyla mintis, ar tie grafikai nėra taip ir dėliojami, atsižvelgiant į vienų kitų, nes arba eina tos topinės, vadinkime, komandos, arba derbi. Taip, taip. Milano derbiai, Merseyside derbiai, ten visi kažkokios komandos kitose šalyse. Vilniaus derbiai. ir tikrai atrodo, kad dėliojami tvarkaraščiai taip, kad būtų top tas savaitgalis, vienas, ten po mėnesio top kitas savaitgalis, kur tikrai visose lygose, kaip ir minėjai, reikia atsisukinėti po kelis kartus žiūrėti ant tas rungtynės. Tai galvoja, dabar reikia dar, kol lorai iki galo nesušilo, reikia dabar išleisti, nes paskui, žinai, ateis balandis, saulė visur, tai niekas nebenorės jau to futbolo žiūrėti, visi kažkur tai eit kitur, bet... Aš net pasakysiu taip, dar ne viską apžvilgėm, tai žydrumus, kai savo, kad galbūt taip sudėliota, tai Lenkai tikrai irgi, manau, kad galėjo dėliot panašiai, bet gaunasi taip, kad žaidžia čempionai 11 vietoje esantys su lyderiais šį savaitgalį. Tai na, žiūrėjoms jau kelias laidas vis apžvelgdavom, kaip sekasi Varšuvos Legiai, kur na, tituluočiausias, turtingiausias Lenkijos klubas, daugkartinis čempionas ir dabar buvo laikomi favoritais prieš sezoną, būdavo prieš paskutinėje vietoje ir net su outsideriais nelaimėdavo. Tai šiek tiek neapžvilgėm Varšuvos Legiai. Atsigavo 11 vietoje. Keturios pergalės iš eilės. Prašau, bet visos keturios pergalės iškovotos prieš komandas, kurios užima visas keturios paskutinės vietas. Tas leido jiems pakilti keturios pergalės iš eilės, bet dabar laukia na, visai kitoks išbandymas su Rako, žaidžia su ekstra klasą lyderiu. Taip pat ir pasirodys tikras Legijos pajėgumas. Na ir kalbėjau su Lenkijoje dirbančiu Donatu Vincevičium, sakau, kas ten atsitiko su ta Legija, kaip ką, nu, sako, nu, žaidžia, stengiasi, bet sako, nu ir treneriai pasikeitė, nu, va, kažkas ne, nu, sako, va čia futbolas. Na čia yra futbolas. Vieniem kitiem pralaimėjo, tretiem, ir sako, na, psichologiškai sunku susitvarkyti, sako, dabar jau pradėjo kitokį futbolą žaisti, nes, sako, anksčiau, nu, siek, Legija atakuodavo visą laiką, dabar, sako, palaiko kamulį, jau ne taip atsiveria, nu, tos keturios pergalės, bet, sako, prieš visas apatinės turnyrinės lentelės vietos esančias komandas, tai įdomu, kaip toliau klostysis, nes, na, kai tu čempionus pagauti, jau čia, man atrodo, niekaip Legijai. Vyšy išgrynintas su dobru. Na ir laidos pabaigoje top žvaigždė ir raudona kortelė, pradėkime nuo top žvaigždžių ir aš pradėsiu nuo, tokios jos pas mus bus šį kartą skirtingos, aš pradėsiu nuo trenerių vienam, Unai Emery, norisi atiduoti pagarbą, tikrai treneris, kuriam gaila, kad šiek tiek nepasisekė Anglijoje Arsenale, kai jisai buvo atvažiavęs, nes tikrai aukšto lygio labai strategas, bet mes matome, kad vėl sugrįžęs į Ispaniją, skina pergalės, pernai su Vireliu iškovojo Europos lygos trofėjų, dabar vėl išvedė šį kuklų. Pakankamai ten 56 berods tūkstančiai gyventojų miestelis, 25 tūkstančiai beveik pusė miestelio gali sutilpti į stadioną, tai išvedė į Čempionų lygos ketvirtfinalį, tai tikrai norisi pagirti, kad na, treneris puikus ir galbūt bus vėl vertas šanso kažkur vėl sugrįžti į dar aukštesnį lygio klubą. Ir na, tave trenerį aš duosiu top žvaigždės žaidėjui Kristiano Eriksonui, kuris grįžta į Danijos rinktinę, ar tikrai prisimename vasarą, prisimename vos tragediją nevirtusią, na, tą labai, labai tikrai emociškai sudėtinga situacija, tačiau Brentfordo saugas atsigauna ir tikrai yra ta figūra, kuri mane maloniai labai stebina, žiūrint ir analizuojant Brentfordo žaidimą, tikrai tapo ta figūra, kuris ir tuos perdimus skirsto, kuris ir dėlioja visą žaidimą, tai tikrai labai džiaugiuosi, kad jis grįžta į Danijos rinktinę, ar kaip pats pasakė, ruošis ir pasaulio čempionatų. Na, aš taps žvaigždę norėčiau dvi skirt, nes vis dėlto vyksta karas visai netoli Lietuvos, tai tikrai už tą palaikymą, tai pirmiausia Madrido Realo klubui, kuris oficialiai pareiškė, kad skirs milijoną eurų Ukrainai kenčiančiai nuo karo ir tuo pačiu visiems Ukrainos sportininkams, kurie grįžta į tėvynę kovoti ir paskelbė Serkijus Rebrovas, legendinis Kijevo Dinamo buvusi ir Ukrainos rinktinės polės, dabar dirbantis trenerį Azijoje ir pasakė, baigsis čempionatas, ten dar liko keli turai, savo tikrai grįšiu į Ukrainą ir ginsiu savo tėvynę, kad ir reiks ir ginklų ginsiu savo tėvynę, tai tikrai matom, kad na, tie ukrainiečių sportininkų pavyzdžiai jau nekart apie juos kalbėta, kai na, tokie boksininkai kaip Vitalius ir Vladimiras Kličko, kaip dabartinis pasaulio čempionas Usikas, kai grįžta ima ginklą į rankas, Lomačenka, na, tai ten tikrai tenka bendrauti ir su ukrainiečių žurnalistais, tikrai na, daug jie prideda to tokio patriotizmo ir to tas, na, psichologinis vienybės, nes vis dėlto vyksta karas ir tikrai, kai tokios legendos, jau gyvos legendos, imasi ginklo ir gina savo tėvynę, tai tikrai visiems suteikia daug tokių psichologinių jėgų.
Ir tuo pačiu pernam prie raudonos kortelės, tai raudono kortelę skirsiu kaip tik atvirkščiai besilgintiems, tai buvęs Rusijos rinktinės treneris Stanislavas Šerčesovas, ko gero garsiausias iš tų legendinių futbolininkų, kurie pasirašė kreipimąsi Rusijos veteranai, taip po tokie, na, ten pas juos visą laik veteranai, nesvaru, ir karo veteranai, ar proto veteranai, tai kreipėsi į FIFA ir UEFA, kad čia neskriauskit futbolininkų ir taip toliau, ir kad čia reikia leis žaisti, ir tegul žaidžia, ir ten toliau prasideda, ir dar ir raudoną kortelę norėčiau ir Gintarui Staučiai, kuris dirba su Čerčesovu nuo 97 metų, jeigu neklystu, ar ne, 2007 metų ten slaikyt kartu buvęs Spartake, ir po to ir Rusijos rinktinėje, ir Rusijos klubus, ir Varšuvos legijai, ir tikrai norisi išgirsti kažkokią Staučiaus poziciją irgi tuo klausimu, nes Čerčesovas iš karto buvo pradėtas linksliuoti Vengrijos žiniasklaidoje, nes dabar jisai dirba Budapešto Ferencvaros vyriausių trenerių, o Gintaras Staučiai yra tam štabe, tai iš Staučiaus, na, nieko negirdim kol kas apie karą, žinom, kad jisai žaidė ir už NVS rinktinę, atrankoje į Barcelonos olimpinės žaidynės 92 metų, tai toks, na, Nežinau, kažką norėtų irgi išgirst, nes matom, kad visi sportininkai kažką pareiškia, bet mūsų Staučia kol kas su tuo Šiaurės Osetinu Čerčesovu kažkaip su juo labiau randa bendrą kalbą negu su Lietuva. Na, aš savo raudoną kortelę paskirčiau Manchester United sirgaliams, kurie labai negražiai elgėsi po rautinių čempionų lygos, na, mėtyti į trenerį, ten tos daiktus, jau dabar mačiau, kad labai gerai, kad bus atsekami, bus panaudotos visos kameros įmanomos stadione, taip pat iš kameros ir stadione ir laikino sulaikymo kameros irgi bus panaudotos. taip, tai visi tie dalykai ir tikrai, na, tokiems žmonėms futbolė ne vieta, tai yra treneris, reikia jį gerbti, taip, jisai ką tik laimėjo prieš tavo komandą, bet, na, ten kažkaip tas Simeonė labai jos provokavo dar vienas dalykas, nei nieka, na, mėtyti į trenerį tos daiktus. Apskritai, pastaruoju metu mes jau nesam čia kelis kartus jau kalbėję, kad pastaruoju metu kažkaip po to, kai sirgaliai sugrįžo vėl į tribunas, atrodo kažkokie sulaukėjo truputį. Prasidėjo ten tie mėtymai, kas anksčiau jau būdavo, na, jeigu iškrisdavo vienas kitas, tai kažkas tokio, nes taip prancūzijai kas darosi, kiek rautynių netraukia. Tai atsimenam Sevilijos derbyje, ten strypas kažkoks metalinis išlėkė ten žmogų, nežinau, pataikytų į kūną, tai ten galėtų nužudyti. Tiesiog žmogų baisu yra. Gal atsarginiai ir... štai jėtininkas treniravo? Nežinau, kas ten Vingio parke, kai žaisdavom, tai irgi panašiai ten jėtis skraidydavo, bet čia jau gal tą istoriją palikėm, kažkada galima bus surinkti tų tokių Lietuvos įdomesnių faktų iš Lietuvos stadionų. Jau užtektų trijų laidų. Na, tai čia tokia šventinė padarysim. Na, tai tikrai, bet United sirgaliai dar kartą parodė, na, kad tikrai Anglijoje kartais tie sirgaliai jau peržengia visas ribas ir ta bauda, ten 3 metai, man atrodo, žada dabar neįleisti į jokius stadionus, tai manau, kad labai adekvati priemonė, kad po tokios sankcijos paskui gali susimastyti gal kitą kartą, kad geriau tą daiktą kažkur tai į kišenėlę ir paskui į šiukšlių atdėžę išmest. Ar nemoka pralaimėti, ne? Nesugeba visi galbūt vėlneigi praryti tos piliurės ir kartu prisidant prie taurinos kortelės papildysiu dar dėl Rešvardo, na, kuris tikrai atidavė zaugos ir jauno žaidės, tačiau tikrai galima išvelgti ir jo puikių, tiesiog sebuklingų pasirodymų, kas į viršūnės Old Trafford kėlė visus fanus, dabar tiesiog įžeidimai, eiliniai ir žaidėjas susilaikė, nors dabar tarsi pasakė, kad nerodėtų negražių gestų fanams, bet faktas tas, kad vienai yra mėtyti į trenerį į varžovų, nors įmonė labai lankščiai prasibėgo tarp skrienčių bokalų. Man atrodo, boksą gal lanko, tik tai. Gal slalo. Savo žaidėjus, rinktinės narius, štai taip ten išpilkuoti, negražai žodžiais įvairiais vadinti, ar ten žeminti, na tikrai raudonėjai Vilniai netveria savam kaidyje, bet sezonas penktasis, nervinai, be net medinės taurės. Taip. O Ronaldo po kiek metų perrukos nelaimės jokio trofėjaus? 17 lygtis? Lygtis kažkas 17... tokia, bet palaukit, tais metais Europos lygoj gal debituos. Irgi būtų įdomu, bet man atrodo, kad kontrakte kažkaip yra įrašyta. Reikės panagrinėti. Kad jeigu iškrenta į championshipą. Kad jeigu nežais čempionų lygio, man atrodo, ten tai gali nusitraukti. Kodėlgi ne, arba įsiti persikraustis, kur ir norėjo prieš tai. Na, palikim kitom laidom dar tų temų. Ačiū, kad žiūrėjote laidą Įvartis. Susitiksime kitą penktadienį. Iki. Viso geriausio. Vyšy išgrynintas sidabru.